Na tai ką, labas rytas, tik dabar kiek iš kitokios aplinkos. Tai šiandien keliauju į Trakus, o tiksliau į Onuškį, kur bus pirmieji šių metų Lietuvos žvėriniai testai. Man atrodo, kad pirmieji testai tokie. Tai dalyvių šiuo metu, kiek mačiau, 10 yra. Tarp jų ir Justas Simaška su Evo ir Mindaugas Grikėnis su Subaru. Taip pat daug hebrų taip pat su Subaru, su BMW. Beje, bus ir Majus Braškis su savo naujai pristatytų kompakto. Visiškai naujas dopas, sakė, yra tramplinas, tai bus matyt 3 km greičio ruožas, tai aš čia per visų dieną galėsiu ten atgal sulakstyti, Jėzu. Negi pirmą kartą man čia reikia daug vaikščioti. Taip kad dabar keliaujam iki Vilniaus, kur persėsim pas Gretą Šadukytę, kuri iš šturmano kėdės persėdo šiemet persės į vairuotojo poziciją ir su ją jau keliausim į Trakus. Na tai ką, pagaliau atvykom į sostinę, dabar einam kažkur pavalgyti. Transportas man atvežės kažkur po 20 minučių. Ir lauksim kelionės toliau. Tai ką, pasiėmėm pavalgyt kavutės. Dabar sulaukiam gerų žmonių, kurie mane prigrėbs su savim ir važiuojam į Trakus. Išeidamas iš stoties sutikau Marką Buteikį. Čiagi dabar. Nu, jeigu priimsta, atvažiavom jau į serviso zoną, taip vadinama, pabiškį. Pabiškį jau renkasi automobiliai. Taip, dabar. Čia ant vietos pafilmuosim kažkada. Pafotkinsim. Ir keliausim į Duopą. Man skambės. Taip, čia dar automobiliuko. Panešiotas tai sakau, iškai jo yra. Nu, tai kun jūs? Nieko. Ką čia pasitestuot? Ką čia pamiršot? Raškiu atvežė. O. O ką tu? Ai, nežinau, pagrybaut atvažiavau. Pagrybaut? Pavogaut labiau gal. Tik dar to nėra jau čia. Nu, šiaip jau, manau. Tai kaip nuotaikos. Tik mėnų trūksta. Jo? Kiek miegojai?
Kolega. Kairys 4 per trampliną. Neužtaisė pastakėjus. Darykim 50. Tiku. Dabar prasidėjo važiavimai. Keliauju iki posūkio pirmo normalaus. Šiaip nedaug, kiek čia kylas. Tai va, krenta kuprinė krenta, nu bet šiaip ten tokie eskė, neblogas. Dešiniau pasuk. Gerai? Good. Flex. Nu, Kaip buvo vaizdų? Vaizdu? Marius. Nu va, ir gerai. Prie dubės stovėjai? Vieną kartą jo. Ten tavo statyvas buvo prie Bemso pastatytas. Matei? Nu čia. Viskas aišku. Tai šitą šiaip fain, nu, visai Blemba, šiaip galiu pasakyti, kad išsijudinti. patobulėja. Lyginant su praeitais metais, kas printė važiavo. Nu, vat kažkaip susireguliavom, žinai, mašiną. Pakabą pirmą kartą gyvenime pradėjom reguliuoti. Ai, nu. Tai žinai, tai jau kažkas tai... Per kiek metų važiavimo? Per, nu, dabar ketvirtį bus, ketvirtas sezonas. Ai, tai dabaik. Žinai, nu, tai pakabą susidėjo, ta lengva pakaba ir viskas. Ir A, jisai dėjęs etapą amortiko ant jos nebetinka. Čia išvažiavom kur, man, kai nėra ten jos. Bet šiaip jaučiu, kad jūsų Subarikas, jisai toks, nes jisai trumpas, jisai lengvas turėtų būti valdyme. Jisai, nu, tikslus. Nėra jo bazė gera. Ne taip, nu ir šitas jėgo. Irgi dar toks trumpokas. Ja, bet jisai irgi, nu, stovi jisai gerai. Jo viskas gerai. Tai reikia važiuoti ir viskas bus suvažiuoti. Kaip jaunimui? Gerai. Buvai dopę? Jo, dar pats neatvažiavau. O eik tu? Šaunuolis. Gal grįš. Aš sakiau, man reikia šturmano, tai jis tik pabėgo. Gerai, tai geras. Trumpas komentaras, kaip Nori buvo. pašturmanaut? Tai ieškau šturmano. Var? Ne, ieškau rimtai šturmano. Ne, puikiai. Žiauriai geri testai.
Bet svarbu išsirinkti visas problemas su mašiniuku ir toliau tobulėti ir važiuoti. Tai kol kas atrodo buvo. O kas dusliai buvo? Tai nežinom dar ar dusliai, ar amortikam, ar dar kažkam, tai dabar ieškom viską, žiūrim. Tai va. Bet šiaip smagu, pirmą ratą praganiau, tai turėjom nuotykį, žodžiu, viskas, fui. Tai geriausi testai su nuotykiais. Taip, tai va už tai laiminga. Duslė ar čia kas? Blet. Na tai ką, rally finish. Kažkaip pradėjau daužyti jau tas 3 valandas miego. Tai biškai pamirštu pafilmuot, bet jau Vilniui sėdu į autobusą ir namučią.